Buvo Kalėdos. Visi išvažiavo į bažnyčią. Išskyrus senelę ir mane. Regis vienos likome namuose. Mudvėjų nesivežė, nes viena buvo per sena, o kita per maža. Ir abi vienodai liūdėjome, kad neteks pamatyti Kalėdų žvakelių. Ir tada, kai likome vienos, mano senelė pradėjo pasakoti. Kartą vienas žmogus tamsią naktį išėjo pasiskolinti ugnies. Vaikščiojo nuo trobos prie trobos ir beldėsi. Būkite geri, padėkit. Mano žmona ką tik pagimdė kūdikį. Noriu užkurti ugnį, sušildyti ją ir vaikelį. Buvo gūdi naktis, tamsa, visi miegojo ir niekas jam neatsiliepė. Žmogus vaikščiojo ir vaikščiojo, galiausiai išvydo tolumoje žiburėlį. Jis patraukė į tą pusę ir pamatė, kad ugnis dega lauke. Aplink laužą gulėjo daugybė avelių, o senas skerdžius sėdėjo šalia ir saugojo kaimenę. Žmogus, kuris norėjo pasiskolinti ugnies, priejas prie laužo pamatė, kad šalia skerdžiaus kojų miega trys dideli šunys. Jam prieartėjus visi trys pabudo. Jis pamatė, kaip ant jų nugarų pasišiaušė plaukai, pamatė, kaip sužvilgo jų aštrus dantys skaičioje laužo šviesoje ir kaip jie puolė artyn. Jis pajuto, kaip vienas griebė už kojos, kitas už rankos, trečias čiupo už gerklės. Bet nasrai ir dantys, kuriais taikėsi įkasti, nepakluso šunims. Ir žmogui nepadarė jokios žalos. Žmogus norėjo žengti toliau ir paprašyti, ko atėjęs. Bet avis gulėjo taip ankštai viena kitos, kad jis negalėjo prasibrauti. Tada žmogus perkopė per avių nugaras ir priejo prie laužo. Ne vienas gyvulys nesujudėjo ir nepabudo. Kai žmogus atsidūrė prie laužo, skerdžius pakėlė galvą. Jis buvo senas, surūkęs, šiurkštus ir nedraugiškas visiems. Išvydęs nepažįstamąjį, stvėrė ilgą smailę lazdą ir paleido tiesiai į jį. Lazda tik sušvilpė, bet prieš atsimuždama pasuko į šoną ir nuskriejo tolyn į pievą. Tada žmogus priejo prie skerdžiaus ir tarė, gerasi žmogau, paskolink man ugnies. Žmona ką tik pagimdė kūdikį, noriu užkurti ugnį ir sušildyti ją ir mažylį, sušildyti savo šeimą. Skerdžius mielai būtų atsisakęs duoti, bet kai pagalvojo apie šunis, kurie nekanda, apie avis, kurios nepabunda, ir lazdą, kurį nenorėjo užgauti, kiek nusigando ir nedryso nepaklausyti prašymo. Im kiek nori, pasakė jis. Bet laužas jau buvo sudegęs, nebelikę pliauskų ir žabų, tik didžiulė žarijų krūva. O nepažįstamasis neturėjo nei lopetėlės, nei semtuvėlio žarijoms nešti. Tai supratęs skerdžius dar kartą pakartoja, imkim kiek nori, suprasdamas, kad žmogus negalės paimti ir nusinešti ugnies. Bet žmogus pasilenkė, plikomis rankomis pasiemė iš pelenų žarijų ir įsidėjo į apsiaustą. Žarijos nenudegino jam rankų, neprasvilino jo apsiausto. Žmogus jas nusinešė, tarsi kokius riešutus ar obolius.
Skerdžius buvo toks piktas, negeras. Išvydęs visą tai, jis ėmė stebėtis. Kas per naktis, kad šunys nekanda, avys nesibaido, o jėtis nežudo. Ugnis nedegina. Jis pasišaukė nepažįstamai atgal ir paklausė, kas tai per naktis, kodėl visi daiktai tokie gailestingi. Tada žmogus tarė, negaliu tau pasakyti, jei tu pats nematai. Ir nuėjo savo keliu, kad galėtų užkurti ugnį ir sušildyti savo šeimą. Bet skerdžius sumanė nepaleisti žmogaus ir sužinoti, ką visa tai reiškia. Jis atsistojo ir nusekė paskui, kol priejo jo žmogus. Žmogus pamatė, kad tas žmogus prašęs ugnies neturi trobelės, o jo žmonas ir kūdikis guli kalno grotoje, kur te buvo tik pilkos, plikos akmens sienos. Skerdžius pagalvojo, kad vargšas nekaltas kūdikis mirtinai sušals ir nors buvo rūstus, susijaudino ir panoro pagelbėti. Jis nusikabino nuo pečių kuprinę, išėmė iš jos minkštą baltą vieskailį, padavė nepažįstamajam ir pasakė, kad paguldytų ant jo mažylį. Ir tuo metu, kai pasirodė, kad ir jis gali būti gailestingas, jo akis praregėjo. Jis pamatė tai, ko iki tol negalėjo matyti. Ir išgirdo, ko negalėjo girdėti. Jis išvydo, kad aplink jį spiečiasi daugybė angeliukų. Susidabro sparnelis. Kiekvienas iš jų turėjo styginį instrumentą. Visi giedojo skardžiais balseliais, kad šią naktį gimė išganytojas, kuris išvaduos pasaulį iš nuodėmių. Tada jis suprato, kodėl visi daiktai tą naktį džiaugiasi ir nenorėjo niekam daryti piktą. Ir ne tik aplink skerdžių buvo pilna angeliukų, jie buvo visur, jie sėdėjo grotoje ant kalno, skraidė padangę. Kiek buvo laimės ir džiaugsmo, giesmių ir žaidimų. Ir visą matė jis tai matė tamsią naktį, ko anksčiau nenutokė. Jis buvo toks laimingas, kad atsivėrė akis, kad parpuolė ant kelių ir dėkojo viešpačiui. Tiek papasakojusi, senelė atsiduso ir tarė, ką skerdžius matė, galėtume ir mes pamatyti, nes angelai kiekvieną kalėdų naktį skraido padangę, jei tik mes valiotume įžiūrėti, jei tik mes pajėgtume klausytis. Paskui senelė uždėjo man ranką ant galvos ir pasakė, įsidėmėk, kad visa tai tiesa, kaip kad aš matau tave, o tu matai mane. Ir tai nepriklauso nuo žvakių ar lempų, nei nuo mėnulio ar saulės. Svarbiausia, kad mūsų akis gali regėti Viešpaties Dievo gailestingumą.